reakcijų, kaip čia pavadinti. Na, tai noriu pirmą pasakyti, kad aš nesu informuotas apie kokį konkrečiai projektą eina kalba. Azartinių lošimų įstatymo pataisas esu teikęs bent kelias pastaruoju metu, kurios yra nukreiptos būtent griežtinti reguliavimą, uždrausti skatinimą lošti, įpareigoti azartinių lošimų organizatorius, skelbiant reklamą, nurodyti įpareigojančius užrašus. Taip pat yra ir eilė kitų įstatymo projektų, kurie buvo teikti, ne mano, buvo ir vyriausybės teiktų. Tai šiandien tikrai negaliu pasakyti, nes neturiu tos informacijos apie kokius projektus yra kalbama. Tačiau galiu atsakingai pasakyti, kad kiekvieną kartą registruojant projektą ir įsvarstant biudžeto ir finansų komitete, visuomet sulaukime skambučių, laiškų, prašymų susitikti ir na, tai galima suprasti kaip bandymą daryti įtaką. Aš nesimu vertinti teisėtą ar neteisėtą įtaką, bet tokį spaudimą tikrai jaučiu. Ir viešai Seimo posėdėje ir biudžeto ir finansų komiteto posėdėje azartinių lošimų organizatorių asociacijų prašiau nedaryti tokių veiksmų ir nedaryti tokių spaudimų. Tai elementariais veiksmais, tai yra skambučiais, prašymais susitikti, laiškais, kuriuose nurodomi konkretūs dalykai, kas turėtų būti keičiama ir kaip turėtų būti keičiama. Tai aš tą suprantu kaip lobizmą, matyt, tai yra teisėta veikla, bet jinai yra balansuojanti ant teisėtumo, nes na, nežinom, kas gi vyksta tuose susitikimuose.